Не знаю, кодėl. Nu, bet mangi patinka, ar aš sakau, kad man nepatinka. Jūs matot, vis tiek. Fokusuoti nereikia. Už jūs tos odegos. Sveiki visi. Ir šiandien aš filmuoju savo tokį video, kuris yra aprodymas naujo LPS. Taigi, aš jau jums jį parodysiu. Aš jį jau išpakavau ir daugelį dalių išmečiau, tiksliau tik detalę ir tą knygutę bei LPS su daiktu pasilikau. Tik dėl to, čia fonas šūdinas. Ar fono normalaus yra čia, aš nesuprantu, ar nėra? Kas nors pasakykit man. Vat va čia jau kitas reikalas. Gerai, tai pradėkim. Priaučiant. Oi. Nusileido su parašytu. Tai pradėkime nuo... Kaip pasistatyti man normaliai? Oi, jadau! Fonas nuvirto. Čia iš tikrųjų, ne, joks fonas. Čia kažkokia nesąmonė. Aš nieko nesuprantu, kas čia darosi. Palaukite, aš tuoj negaliu įrodyti, kaip aš viską pastačiau. Taip. Taip. Ir aš kažkaip papičiau jos daiktus. Čia nėra, pakilimų nėra. Niekur nėra. Radau ir tas daiktas buvo ant žemės nurėdėjęs, nes jis toks kaip rutulis. Tis pirma knygelė. Jop. Na, nesufokusiausiu. Čia rūdį yra kis kolekcijos LPS viršui, kaip matot. Ir čia yra kolekcijos tiesiog. Kolekcijos. Taip, tai mūsiškai yra kitoj pusėj. Ir... Tai yra Fortuna. Fortuna la chance. Jūs suprasit, kaip viskas atrodo. Šitą knygutę. Nu. Toliau daiktas. Tai yra štai toks skritulys. Jis yra būrėja. Būrė laimę. Dažniausiai. Nežinau, ar matot? Na, matot, aš nekenčiu savo pirštų. Jis fokusuoja. Sufokusuokit šitą mielą padarėlį. Štai. Kaip jis atrodo? Štai taip. Toks yra daliukas. Toks kaip būna pas būrėjus. Ir LPS. Va, jinai, kaip matot, yra būrėja. Ir aš turiu keli savo LPS daiktus. Tiksliau tik du. Bet nesvarbu. Taip. Ir pas jai yra labai suresta odega. Nežinau, kodėl. Nu, bet mangi patinka, ar aš sakau, kad man nepatinka. Jūs matot vis tiek. Fokusuoti nereikia. Už jūs tos odegos. Ir jos akytės yra elektros spalvos tokios. Nors elektra pagal mane yra balta realybė. Bet tokia elektrinė. Pakabukas taip pat elektrinės. Va. Čia yra tokia žvaigždutė, karoliukai. Ir ant pas jie, čia yra žvaigždutės ir aš tuoj įsieksiu kelis auskarus. Jau skarų neturėjau ir šitie daiktai iš vis namo skarai, o tiesiog priedai. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote, išbursiu jūsų laimę. Jūs turėsite dar daugiau mano video. Visa gero!